Galbūt kas nors galėtų pasakyti, kad žmogaus gyvenimas gali būti kartais ir skurdus. Tačiau jisai visuomet yra labai turtingas savo skundais. Žmonės susimastydami kančios akivaizdoje kartais tampa ištisų skundų. Ką aš tokio padariau? Kodėl tai atsitiko man? Kodėl tu viešpatė mane pasirinkai? Arba viešpaties ranka ištiko mane? Arba Dievas nuo manęs pasitraukė? Ir tai tikrai nėra koks nors individualus, tarkim, Jobo atvejis. Tai yra būdinga kiekvienam žmogui. Kiekvienas žmogus skundžiasi. Ir galėtume sakyti, skundžiasi nuo pat savo sąmonės atbūdimo vaikystėje iki pat užgesimo akimirkos gyvenimui nesibaigė. Taigi galėtume sakyti, kad skundas yra susijęs su mūsų žmogiška prigimtimi. Galėtume sakyti, kad skundas yra nuotaika, ištikimai lydinti visą žmogų per jo žemiškąjį gyvenimą. Todėl ir bandykime paklausti, iš kurgi kyla šitas skundas. Kas yra šito skundo pagrindas? Ir atsakymas yra, atrodytų, pakankamai aiškus. Šitas skundas kyla dėl to, kad žmogus, vienintelis žmogus, turi galę kentėti. Kuomet atrodytų, mes nebeturime jėgų ir sakome, ar mano jėga yra didesnė už akmens jėgą, ar mano kūnas yra geležinis, ar mano kantrybė yra geležinė, ir mes tokius žodžius girdim pakankamai dažnai. Žmogus skundžiasi todėl, kad jaučiasi trapus, kad jaučiasi apleistas. Kadangi žmogaus jėgos yra ribotos, ir kuomet šitos žmogiškos jėgos pasiekia tam tikras ribas, tuomet ir kyla skundas. Kol žmogus kančia vienokią ir kitokią pakelę, tol jisai gali būti kartais neramus, nepatenkintas, susierzinęs, bet dar tuo tarpu jisai nesiskundžia. Skundas atsiranda tuomet, kada žmogus atsiduria prie ribos, prie nebūties ribos. Kuomet žmogus suvokia, jog pats savo jėgomis išsivaduoti nepajėgia. Ir todėl jo burnoje pasigirsta skundas. Iš kitos pusės žmogus gali pradėti skūstis ir tuomet, kuomet jisai nesuvokia savo kančios prasmės. Ir Jobas savo draugams sakė, pamokykite mane ir aš nutilsiu, aš nebedejuosiu. Deja, Jobo draugai nesugebėjo atskleisti kančios prasmės ir todėl Jobas nenutilo. Prasminga kančia, jinai nežadina skundą. Prasmingoje kančioje žmogus gali padejuoti dėl tam tikrų sunkumų jį kamuojančių skausmų. Bet jisai nesiskundžia dvasinė prasme, kurią skundas visuomet savyje turi. Jeigu žmogus žino, kodėl jis kenčia, šitas žinojimas pripildo jo dvasę netgi dideliu džiaugsmu. Pažiūrėkite šeimos gyvenime. Jeigu žmogus mato tame prasme, nors kitiems atrodo, kad jūs esat labai vargstantis ir suvargę, bet jumyse netrūksta džiaugsmo. Pažiūrėkime į kankinių istoriją. Jų pasakojimuose, jų gyvenimuose, kiek mes galime surasti, niekur nėra skundo.
Kankiniai eidavo į areną neskūsdamiesi, bet gėdodami, visados melsdamiesi ir netgi pradžiugę, džiaugdamiesi, kad savo krauju galės paliudyti Kristų. Jie žinojo, kodėl jie kenčia ir kokia prasmė šitos kančios. Štai kodėl jie ir nesiskundė. Taigi, skundas yra esmingai susijęs su kančios prasmės neaiškumu. Taigi, skundas visada yra susijęs su kančia. Kančia pati yra skundo šaltinis, iš kurio jinai išteka ir kuris jį maitina. Ir pažiūrėkime, laimėje žmonės nesiskundžia. Džiaugsmas taip pat skundo nepažįsta. Skundas yra nykstančio žmogaus, pavojuje esančio žmogaus pagalbo šauksmas. Žmogaus, kuris atsidūrė prie savo būties ribos ir kuris jaučia, kad pamažu nenumaldomai jisai slenka link nebūties. Paviršutiniškai žvelgiant, skundas gali atrodyti kaip piktžodžiavimas. Ir kančios didumas, jos nesuvokiamumas, iš tikrųjų, labai dažnai žmoguje pažadina pyktį, kuris išsiveržia labai šiurkščiais žodžiais. Galėtume sakyti, kad tai yra psichologinės skundo apraiškos, kurios susiję su mums būdingu nekantrumu, su mūsų ribota galia kentėti. Tačiau savo esmėje skundas niekada nėra piktžodžiavimas. Piktžodžiavimas yra ne skundo, bet kovos forma. Kai žmogus nori kovoti, bet neįstengia, tuomet jis ir ima piktžodžiauti. Prisiminkime Jobą. Jo žmona ką patarė savo vyrui? Sako, eik ir išsiplūsk, išsibark su Dievu, o po to eik ir pasikalk. Bet kančios ištiktas žmogus, kuris slenka į nebūtį, jis paprastai nekovoja, nes neturi su kuo kovoti. Pagaliau, galbūt jis jau ir jėgų kovoti neturi. Kaip mus mokė, pirmiausiai reikia bėgti pagalbos teikti ne tam, kuris šaukia ir reikia, nes jis dar turi jėgų šaukti, bet pirmiausiai bėgti ir teikti pagalbą tam, kuris jau nutilo ir galbūt iš vis yra ant ribos. Savo gyvenimo ribos. Skundas yra vis dėlto kančios prasmingumo ieškojimas. Ar žmogus maldauja, ar prašo padėti, ar vaizduoja sunkę savo padėtį, po visais šitais žodžiais pirmiausiai iškyla klausimas, kodėl. Štai kodėl mums yra svarbu, nes skundas visuomet yra klausimas. Žmogus mėgina savo mąstymu save iš naujo atstatyti. Ir jeigu žmogus mąsto egzistenciškai, jeigu jisai regi savo vykstantį gyvenimą, jis šaukiasi pagalbos. Galėtume netgi sakyti, kad mes mąstome skūsdamiesi. Ir pasakysite, kaip gerai, kad nors negirdim skundų, kai žmogus tyli, nes nuolat girdėtumėm jį besiskundžią. Skundas glūdi visose asmeninio gyvenimo problemose. Skunde glūdintis klausimas, jisai nėra teorinis, jis visuomet yra egzistencinis.
Jeigu žmogus tik tai logiškai mąstytų, jisai pats klausia ir pats atsako. Nors kartais galbūt ir nežinos to atsakymą. Tačiau skunde tikrame žmogus kreipiasi į Dievą, kuris vienintelis gali atsakyti į šitą egzistencinį klausimą ir jis vienintelis yra tas, kuris gali paguosti. Kitas žmogus taip, ir mes pas kitą žmogų einam. Jisai gali mus paguosti, bet tik psichologiškai. Giliausia prasme, žmogus skundžiasi Dievui. Dar daugiau, galime pasakyti, kad skundas yra viena iš seniausių maldos formų. Taigi, brangieji, mes turime du kelius. Slinkti ir toliau link visiško žlugimo, arba ieškoti naujo pagrindo, tačiau nebe savyje, o Dievuje. Kančia visuomet mums suteikia dvi galimybes. Vieną šviesę ir atverkančią, o kitą tamsę ir pragarišką. Kančia visuomet padaro žaizdų žmogaus būtyje. Jinai palieka tuštumą ir kartais tokią, dėl kurios ir gyventi nebesinori. Todėl šitą tuštumą žmoguje gali užpildyti tik pats Dievas, užpildydamas ją savimi. Todėl prisiminkim tuos šventuosius, kurie džiaugiasi. Ir pažiūrėkime į save, kurie nuolat liūdime ir skundžiamės. Taigi mes turim tas dvi pasirinkimo galimybės. Jau čia ir dabar, nors ir kenčiam, bet džiugauti, arba nors ir nekenčiam, atrodytų nieko baisaus nėra, bet nuolatos skundžiamės ir esam nelaimingi. Ši diena, verbų sekmadienis, kančios sekmadienis, yra mums tikrai tas, kuris parodo, kad mes turime ir galime skūstis, iškeldami tos klausimus, kurie mums yra egzistenciškai svarbus. O ne tik tie klausimai, kurie taip mums reikšmingi ir svarbus, bet jie nėra tokie svarbus. Ir manau, mūsų gyvenimo problema ir yra didžiausia. Atsirinkti, kas yra svarbu, kas yra tik svarbu, o kas yra svarbiausia.